Kaune paryčiais nugriaudėjo sprogimas. Nusikaltėlių taikiniu tapo banko Snoras kioskas. Nors banko turtas stipriai suniokotas, pavogti pinigų vagišiams nepavyko. Draudikai skaičiuoja, kad nuostoliai gali siekti 80 tūkstančių litų. Pranešimas apie sprogimą suniokojusį sukilėlių prospekte šalia prekybos centro Topolis esantį Snoro kioskelį gautas apie 16:00. Besimėtančios 20 metrų atstumų nuolaužos rodė, kad sprogimo būta galingo. Jo metu žmonės nenukentėjo. Po sprogimo buvo įvestas specialiųjų operacijų planas Skydas. Buvo iškviesti į įvykio vietą aro pareigūnai, kurie atvykę ir nustatė, dėl ko kilo sprogimas ir apžiūrėjo, ar nėra kitų sprogmenų. Kitų sprogmenų rasta nebuvo. Pirminiais duomenimis į kioską buvo prileista dujų, vėliau jos susprogdintos. Aro išminuotojai patvirtino šią versiją. Manoma, kad nusikaltėlių taikinys buvo bankomate esantys pinigai, tačiau vagišiams jų pavogti nepavyko. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl pasikėsinimo sunaikinti svetimą turtą visuotinai pavojingų būdų. Už tai gresia areštas arba laisvės atėmimas iki 5 metų. Tyrimą atlieka Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato nusikaltimų nuosavybei tyrimų skyrius. Sugadintas banko turtas draustas. Draudimo bendrovė skaičiuoja, kad nuostoliai gali siekti 80 tūkstančių litų.